Šeštadienio vakarą tiesioginėme eteryje ir jūsų namuose TV3 žinios studijoje dirbu aš Rokas Petkevičius. Sveiki ir ačiū, kad žiūrite. 200 burnoje tirpstančių skulptūrų pirmajame Lietuvoje šokolado muziejuje. Laukia burnoje tirpstantis savaitgalio reportažas, o jeigu rimčiau, tai štrakuose duris atvėrusio unikalaus muziejus. Daugiau nei 100 eksponuojamų skulptūrų pagamintos iš tikro šokolado. Įvairių formų, įvairių dydžių darbams prireikia net 2 tonų juodojo, baltojo ir pieninio šokolado. O skulptūras kūrusi šokolado meistrė atskleidžia, kad kurti meną naudojant tokią medžiagą nelengva. Šokoladas gyvas ir jį reikia pajusti. Šeštadienio popietė Trakuose šalia švenčiausiosios mergelės Marijos apsilankimo bažnyčios atidarytas pirmasis Lietuvoje šokolado skulptūrų muziejus. 200 kvadratinių metrų patalpoje puikuojasi menininkės Elenos Klement darbai ir įvairiausių dydžių įspūdingų formų skulptūrų čia daugiau nei 100. Pasak muziejaus sumanytojo Algimanto Jablonsko, pasaulyje tokio tipo parodų nėra daug, o mūsų šalyje atverti jį įkvėpė apsilankimas Barselonoje. Tai, kas yra padaryta, yra unikalu. Ir pasaulyje aš manau, kad tokio meno yra tikrai, tikrai labai nedaug, o mes turime galimybę visą tai užpildyti visą šitą gražų pastatą ir tikrai išgarsinti Lietuvą šokoladinėmis skulptūromis. Manau, kad jos kokius 2-3 metus tikrai išsilaikys, o jeigu po to mes jau jas padarysime naujas, tai bus tik įdomiau klientui. Šokolado meistrė Elena Klement skulptūras kūrė nuo šių metų sausio ir jai talkino 3 žmonių komanda. Ir 4 muziejaus kambariams įrengti, jiems prireikė beveik 2 tonų. Nuo juodo, pieninio ir balto šokolado. Vos užėjusi muziejų pirmiausia pasitinka majų tema. Autorė sako, jog iš šių kraštų šokoladas ir kilo, tad duoklė džiunglių ir kakavos medžio kraštui privaloti duoti. Taip pat ryški ir į Europą šokoladą atgabenusio keliautojo Kristupo Kolumbo tema. Na, o paskutinėje salėje gausų spalvingų įvairių žanrų skulptūrėlių. Moteris sako, jog kiekvienoje skulptūroje yra mediniai karkasai, tačiau jokia kita sintetinė medžiaga nebuvo naudojama, tik tikras šokoladas ir maistiniai dažai. Taigi su tokia gyva medžiaga dirbti nėra lengva. Elena atvirauja, jog pirmiausia šokoladą reikia suprasti. Jis yra valgomas, jisai yra plastiškai. Su juo dirbti reikia žinoti, kaip ir sakiau, jausti. Iš tikrųjų, svarbiausia yra jį pajausti. Tada jisai per daug šiltas, tada jisai jau per daug kietas. Reikia žinoti, kada jisai limpa, kada jau nebelimpa. O svarbiausias dalykas, sunkiausias, manau, tas, kad jeigu kažkas nulūžo, jau dridėti labai sunku. Muziejuje tvyro magiškas šokolado kvapas, tad autorės klausime, ar kuriant skulptūras nekilo noras jų paragauti. Kai dirbi, jau nebenori nei valgyti, jau labiau savo medžiaga, kurios tikrai nenori, nesinori valgyti. O šokoladą aš mėgstu, aš atskirai paimu šokoladą ir prie arbatos suvalgau. Pasak muziejaus sumanytojo Algimanto Jablonsko, pastaruoju metu Lietuvoje šokolado kultūra klesti. Tautiečiai jau supranta, kurie produktai yra kokybiški, labiau vertinamas ir tikrasis juodas šokoladas. Pasak Algimanto, vertingiausios kovos pupelės, iš kurių gaminamas šokoladas, auga ant kakavmedžių Papua ir Naujojoje Gvinėjoje, Ekvadore bei Dramblio kaulo krante. Iš šiuose kraštuose augančių pupelių pagaminama tik 10% pasaulio šokolado. Na, o susipažinę su tokiais gardumynais, lietuviai nebijo eksperimentuoti. Čia labai labai priklauso tikriausiai nuo fantazijos. Pavyzdžiui, mes darome šokoladą su pilėsiniu sūriu. Darome šokoladą su lašinukais, ko niekada nepagalvotum teisingai. Bet tai yra labai įdomu, labai unikalu ir žmogus tiesiog gali savo rinktis tai, kas jam yra gražiausia, kas įdomiausia, kas skaniausia. Taigi tabų nėra? Nėra tabų, tikrai nėra. Muziejaus atidarimo šventės metu eksponuojami ir Lietuvos rekordininko dailininko Valerijaus Šatunovo darbai. Tiesa, jie nei šokolado. Jo kūriniai išsiskiria vaizdinių gausa ir piešimo metodu. Tapimas akriliniais ir luminoforiniais dažais. Tad keičiant jų apšvietimą ir paverčiant, matomi skirtingi vaizdai.